Labas, aš LKL akademikas. Noriu tau papasakoti apie savo patirtį Lietuvos krepšinio lygoje. Kartu su bendraminčiais iš visos Lietuvos mokėme sporto vadybos pagrindų, kuriuos mums suteikė kiečiausi specialistai šalyje. Įsigilinę į moderniausias strategijas, įgauti žinias pritaikėme praktikoje. Ženkliai prisidėjome prie Karaliaus Mindaugo taurės sėkmės. Turėjome galimybę dalyvauti kiekviename renginio organizavimo etape. Aktyviai padėjome augantiems LKL klubams komunikacijos srityje, galėjome stebėti jų darbo specifiką, bei kartu pasiekėme užsibrėžtų tikslų. Išbandėme savo jėgas LKL televizijos projektuose ir kalbiname ryškiausias Lietuvos krepšinio asmenybės. Kasdien savo ambicingas idėjas vertėme realybę, bei gyvai stebėjome daug krepšinių. Įgautos sporto vadybos žinios bei reali galimybė įrodyti savo vertę tik LKL akademijoje. Mano praktika artėja prie pabaigos, tačiau tavo gali prasidėti jau kito sezono pradžioje. LKL akademija. Pradėk savo ateitį čia.